pigmentinės dėmes, jeigu yra kūnas nusėtas, jų yra daug, mažai, nesvarbu, kiek jų yra, bet jų, tarkim, yra, tai žinokite, kad jų ant jūsų vidinių organų yra 2 arba net 3 kartus daugiau pigmentinių dėmių, negu yra jos išoriai. Kas yra pigmentinės dėmes, tai galim drąsiai jas įvardinti, kad yra vėžinės lastelės, vėžiniai židiniai. Kuo pigmentinių dėmių daugiau, tuo didesnė tikimybė, kad tam tikrome organe susiformuos vėžinių lastelių bendruomenės židinys. Ir labai paprastai jisai dauginasi. Tai reiškia, kad pigmentinės dėmes. Pasižiūrėkite savo kūnį, jeigu turi daug pigmentinių dėmių, jūs jau turit labai didžiulis signalus, nesvarbu, kad šiandieną beveik neturit sveikatos sutrikimų, jums taip atrodo, kad neturit sveikatos sutrikimų. Tai jūs jau turit labai didžiulės problemas.